Nežinau, dėl kokių priežasčių tuomet susitarimo pasiekti nepavyko ir Ugnė Grigaliūnaitė link pabaigos atakos laikas ir ten Urtė Bukauskaitė ieškojo. Dabar įpusėjus pirmam kėlinukui Saurazaitės metimas iš vidutinio nuotolio. Tokius metimus iš tolimo vidutinio nuotolio arba iš tritaškių Urtė Bukauskaitė dažnai realizuoja. O čia Šeila Gudinskaitė, Gabrielė Šulskė ten nedaug trūko, kad prarastų kamuolio. Kokį bloką dabar išrašo! Šiame kėlinuke kol kas labai nerezultatyviai rungtyniauja abi komandos 3-3. Aikštelė šeimininkų gretose rezultatyviausia Radvilė Saurazaitė. Skersas perdavimas Justinai Miknaitei. Miknaitės prasiveržimas. Nieko nebuvo, kamuolį išsaugoti pavyksta. Zabatkaitė baudos aikštelėje 2 taškai. Taip skausmingai nukrito Dovilė Saurazaitė. Visokių minčių buvo, kad galbūt ir negalės tęsti rungtynių. Vėl jos rankose kamuolys, dar vienas prasiveržimas, 2 taškai. Gudinskaitė į baudos aikštelę, gražus prasiveržimas. Atėjo čia ir palaikyti taip pat ir moterų krepšinio komandos. Čia dabar perdavimas per nugarą. Ir Agnė Černeckytė pataiko 3 taškių.